Įrenginio tipo pasirinkimas namams priklauso nuo sumontavimo galimybių ir dar kitų parametrų. Visų pirma, prietaisas turi būti optimalus, tai yra užtikrinti reikiamo lygio vėsinimą arba šildymą, nenaudojant per daug elektros energijos. Pirmas svarbus parametras čia yra įrenginio galia. Matuojama kilovatais. Padalinta iš elektros sąnaudų dar vadinama COP arba EER. Tačiau labai svarbus ir SCOP ir SEER, tas vadinamas sezoninis efektyvumas. Kiekvienu atveju vertinimas turi būti pagrįstas, nors grubiai skaičiuojant, kad 10 kvadratų paviršiaus plotui atvėsinti reiktų maždaug apie 1 kW vėsinimo galios. Jei šilumos siurblys oras bus daugiau naudojamas šildymui, tai vėlgi reikia pasirinkti efektyvų ir tinkamos galios naudoti žiemą. Nepamiršti, kad krentant temperatūrai, galingumas mažėja ir panašiai. Šildymo specialistai turi techninius duomenis, kurie yra vienas iš pagrindų pasirenkant įrenginio galią.